taškų pranašumą. Jimmy Gavinas. Blokas, Omari Johnsonas kyla aukštai ir tuo pačiu suteikia galimybę komandai pradėti greitą ataką. Na, jeigu kalbėsime apie stabilumą, tai Drew Gordonas praktiškai visą laiką, o Arturas Gudaitis iki traumos buvo bene vieni iš tų stabiliausių žaidėjų. Roberto Jarto padėjimas iš viršaus. Kryžminiai kelio raiščiai ir vis čia koks blokas, Ovidijus Gantikas, pamoka, jo, Vaidotui Volkui gražiausias epizodas šiuose rungtynėse. Lukauskis gražins kamuolį į žaidimą, Gantikas, Skučas, Williamsas ir Medžianas aikštėje. Jeigu Lietkabelis atakos nesuras, be pratesimas, bet čia štai taip, pergudrauja savo varžovus. Panevėžio Lietkabelis Artūras Milaknis gali dabar išplėšti pergalę, bet jo metimas nėra taiklus, taigi... Kumelis. Dar viena klaida. Kumelis turbūt gali būti keičiamas, o čia dėjimas iš viršaus amerikiečių tandemas. Džemaras Diksas ir Eronas Bestas. 41-29.